Garbė Jėzui Kristui. Per amžius, amen. Toliau tęsiam savo gyvenimo ir tikėjimo tikrovę ir esam gavėnios laikotarpį. Ir vienas iš Jėzaus tokių patarimų buvo susijęs ir su pasninku, galėtumėm sakyti ir plačiau suvokiamas, kad kai jau pasninkausit, būkit malonus, kai sako, nesukasti dantų ir netrodykit visiems žmonėm, kad čia jau mučijatės liaudiškai kalbant, ar ne? Tai tas vat, patarimas. Tai klausimas būtų toks. Mūsų gyvenimas yra kupinas ne vien tik tai tų dvasinių apsimarinimų ir kitų dalykų, bet ir gyvenimiškų iššūkių. Kaip reikėtų išlaikyti tą giedrą nuotaiką? Ypatingai, kad tas gavėnios laikotarpis nu, netaptų tokių niurių kažkočių laikotarpių, kuriame nu, kažkočių būdų pasiklystam ir save kantinam, po to patys pykstam, kitus tada pradedam kantinti. Kaip išlaikyti tą giedrą nuotaiką? Tai čia toks, matyt, retorinis klausimas tamstos. Nes... Čia labai praktinis. Labai praktinis, bet... Ką konkrečiai mes galim daryti? Ir su kuo konkrečiai mes susiduriam? Tai, kad iš vienos pusės ar ne, tas nuolatinis man nepatogu, man skauda, man problemos, rūpeščiai, kiti dalykai. Ir mums galbūt šiek tiek netgi lengviau būtų dalinti šitais dalykais. Bet ne, turim kažkokiu būdu nusigalėti. Ir išnešta giedra nuotaika. Ne tai, kad suvaidinti, bet kaip o, tas nusigalėjimo procesas, jis vis tiek yra. Nu, tai matai, čia nėra lengviau, kaip dalinti patarimus, tai vienas dalykas. Tai taip, kad toliau, antras dalykas, jeigu aš žinočiau, kaip išlaikyti tą giedrą nuotaiką, aš pats išlaikyčiau pastovi. Nebūtinai, žinom, kad bažnyčiai ir šventieji iš tikrųjų palieka mums patarimus. Ar mums sekasi, ar norisi daryti patarimus, nu, imkim vienas iš tokių dalykų, ar ne, kas gerokai apgadina mūsų, tarkim, emocinį gyvenimą ir dvasinį gyvenimą, ar ne, tai įsivaizduojami priešai, ar ne, tai reiškia broliai seserys, kurie elgiasi ne taip, kaip norės, ir Jėzus sako, melstėtės už savo priešus, persekiotojus. Ir galėtume drąsiai pasakyti, yra žmonių, kurie nu, nenori, nemato prasmės, arba tiesiog, kadangi nepatogu, net nesiruošia to dalyko daryti. Tai čia keli momentai. Ne? Vienas dalykas, kad, sakyčiau, ta pasaulietiška psichologija, tai tikrai stipriai dirba šitą linkmę, ar šitoj srity, gal taip sakyti, ir duoda daug visokiausių patarimų. Bet ar jie veikia ar neveikia, tai didelis klaustukas, nes jeigu labai gerai veiktų, tai tikrai daug būtų žmonių daug laimingų ir besidžiauginčių. Tai čia vienas momentas. Kitas momentas, tai dabar, kaip paminėjai tikėjimo plotmėje, tai taip, iš tikrųjų, kas teikia giedrą nuotaiką, jeigu taip reiktų pažiūrėti struktūriškai, ne, kas pirmiausia teikia, tai susistatyti labai daug, tai, kaip sakyti, kaip matematikai, tai formuliai labai reiktų tau susistatyti dėmenų į savo vietas. Tu x ir y ir ten panašių dalykų. Tai dabar pagrindinė vieta yra tokia, kad vis dėlto reikia pradėti nuo tų pačių bazinių dalykų. Kas aš esu? Tai aš esu Dievo žmogus, Dievo vaikas. Tai čia yra pirmasis ir pats svarbiausias dalykas, nes visi kiti paskui dalykai, jie labai susiję ir su mūsų psichologiniais išgyvenimais, ir su visokiam patirtim gyvenimo kompleksais ir taip toliau, krūva įvairiausių dalykų, kurie gali padėti mums išlaikyti tą nuotaiką, gali nepadėti. Ir dar prigimtis, mūsų temperamentas, charakteris, iš šeimos atsinešti visokie dalykai, nu, žodžiu, genetika, labai daug įvairių dalykų. Taip, kad vienam lengviau išlaikyti tą giedrą nuotaiką, kitas, žiūrėk, ir fronte išlaiko, kitas ir kaip sakyti, prie stalo apkrauto neišlaiko tos giedros nuotaikos. Tai čia įvairiai gali būti. Tai va, tai, bet pati esmė bazė, tai yra, kad vienas dalykas, aš esu Dievo. Iš tikrųjų, labai įsigyventi tiesiog į tą, nu, prašy Dievo malonės, kad įsigyvenčiau tą tiesą. Aš esu Dievo. Dievas manimi rūpinasi, aš Dievo esu svarbus. Tai be Dievo meilės artumo išgyvenimo mes, nori ar nenori, mes neišlaikysim giedros nuotaikos. Su tuo labai stipriai susijus, reiškia, sakysim, tai vienas dalykas, tos dieviškosios dorybės, tikėjimas, viltis ir meilė. Tai ta tikėjimo dorybė man pirmoje vietoje turi būti ir ugdoma, ir prašoma, kad jinai auktų, nes aš tikiu, žinau tiesiog savotiškai, nes tikėjimas atbaigia žinojimą. Šitą žemišką žinojimą ir tampa jau tų antgamtinių dalykų žinojimu. Tai aš žinau, kad tikrai esu Dievo. Tai va. Kitas dalykas – viltis, ne, kas manęs laukia. Kai čia mane, na, kad tokia, na, buvo toks kažkoks ten pasidalinimas, kad štai vienas ten kažkas išgyvenęs Dievo artumą, sako, man nebereikia tikėti, nes aš žinau, kad Dievas realiai yra. Aišku, čia labai toks drąsus pasakymas. Bet viltis, kad tikrai
čia net švento rašto mintis, ne? Viltis net tada, kai nėra visiškai vilties. Tai va, čia yra stiprybės šaltinis ir šita viltis. Viltis dievų, ne bet ko ne kažkokia tai kvaila viltis, bet kad tikrai Dievas manimi rūpinasi, aš jam rūpiu ir galų galia jis mane pagal tą švento rašto mintį, mylintiems Dievą viskas išeina į gerą. Įsivaizduoti čia, mylintiems Dievą čia šventas raštas, viskas išeina į gerą. Tai va. Taip kad čia viltis yra tokio nu, gedrumo, vidinio gedrumo. Mes nekalbam apie tą kitokį ten kažkokį tai, nes kai skauda, kai ilgai skauda, kai nesiseka, kai išdavystės dar kažkas įtampų pilna. Ne taip paprasta iš tikrųjų išlaikyti. Ne, mes nekalbam apie gerą nuotaiką kaip tokią. Mes tai. Kalbam apie gedrumą, kuris, nu, kaip čia reikėtų sakyti, labai panašiai kaip yra giedras oras, kada matom saulę, ar ne, yra būna toks apsimurkšlėjęs tas oras, kada yra daug tamsių debesų ir visų kitų dalykų, nors žinom iš tikrųjų, kad saulė vis tiek yra. Taip, o, čia labai geras pavyzdys. Ir tuo pačiu metu mes galim patys savyje pajausti, kad tuo pačiu metu būna įvairiausių, žiūrėkite, baimės užeina, nerimas ir liktai kažkur gelmėje vis tiek yra tokia šviesa, sielos gelmėje, sakytume, mano viduje, tai širdies gelmėje, nu, yra šviesa, kad štai vis tiek kažkokia tai tokia, na, galėtume, jeigu pasaulietiškai sakyti, optimizmo gaidelė, bet iš tikrųjų tai yra šventosios dvasios veikimas, kad štai vis tiek aš einu pergalės keliu. Tai va, čia tas pergalės pojūtis, nugalėtojo pojūtis su Kristumi, tai yra realiai, tai yra vilties apraiškos visą, tai vilties pasirodymas. Tai. Na ir toliau, jeigu sakyti toliau, tada meilė, kas tai yra meilė, tai kaip minėjai dabar, meilė, tai kaip ir džiaugsmas, iškai mes, kaip pasižiūrėsim, apaštalo Paulius ten tą, visuomet džiaukitės, be paliovos melskis, už viską dėkokite, ne? Nes to Dievas nori iš jūsų Kristų Jėzuje, arba visuomet džiaukitės ir vėl kartu džiaukitės. Tai nėra, kaip jau ne kartą jau skaitome dvasinį autorių, kad štai aš čia kažkoks tai emociniam džiūgausi, nors kartais mes matom tikėjimo bendruomenėse, kažkaip viskas nueina to tokio emocingų kelių, bet čia ne, čia yra. Džiaugsmas ir giluminis apsisprendimo džiaugsmas, kad štai aš žinau, kad Dievas yra, aš jam rūpius, manim rūpinasi. Kitaip tariant, kaip jau minėjau, susijęs su tikėjimu ir viltimi. Iš to kylo pasitikėjimas Dievo meilė. Tai ir tada, kaip atliepas, ką sako vėl Evangelija, meilė ne tai, kad mes mylime Dievą, bet kad jis pirmas mus pamilo. Tai, nu, tai čia tas yra gedrumo ir tvirtumo sviruojant pagrindas, tai o sviruosim visą gyvenimą, pasirodo visą laiką, sviruosim. Na ir tada ta meilė mūsų pareigoja atsiliepti meilę. Tai tada jau prasideda kiti dalykai, kurie galėtume sakyti susijęs su gyvenimo to konkretumu, kad štai, jeigu melsis už priešus, ne kaip Jėzus sakė, ne, koks šia nuopilnas, jeigu jūs darote gerą tiems, kurie jums gerą daro. Tačiau jokio nuopilno ir nėra, tai pasirodo. Ir tas pasakymas, būkite tokie tobuli, kaip mano dangiškasis tėvas yra tobulas, tai čia mes nepriliksim Dievui niekada, bet štai šitoje vietoje nugalėti savo ambicijas, egoizmą, narcizizmą, savo silpnumą neišsigąsti, savo dvilypumo ar dar kokio ten, reiškia, savo niekšingumo, nereko bijoti, reiškia, to neišsigąsti, nes mes ne vienas nežinome, ką mes galim iškrėsti, esant kažkokiai tai sunkiai ar ribiniai situacijai, kai mums prispaus, sakysime, nu, uodega kažkas, tai kaip sakysim, dabar karas Ukrainoje, pas mus būtų karas, arba prisimint partizanį pokario laikotarpį. Ir mes skaitome, kad štai vieni buvo didvyriai, o kiti buvo išdavikai, bet mes nežinome, kaip, iš kur tie išdavikai, iš kur jie atsirado, kaip ten niekšai, niekingi, kurie štai, pakilo prie savo tautą, prie savo kovos brolius ir taip toliau. Tai tu niekad nežinai, į kokią tu niekšybę gali būti linkęs ir kas tavo viduje slypi. Tas pats žmogus gali būti didvyris, tas pats žmogus gali būti baisus niekšas. Tai va, tai taip, kad lieka mums už tai kasdienybės apsisprendimas labai reikalingas. Ir kaip toje knygoje nematoma kova, tai kiekvieną dieną, labai įdomus ten komentaras yra nematomos kovos vieno autorius, tai sako, pirmas principas yra tai, kad nepasitikėti visiškai savo jėgomis. Tai pirmas principas, išganimo kelionė, ne? Bet sako, jeigu tu šitą principą pritaikysi, tai paklai, įsivaizduoji, nieko nepasitikėsiu savimi ir nedarai antro žingsnio, o antrasis žingsnis koks yra. Antrasis žingsnis yra visiškai pasitikėsiu Dievu, prašysiu jo. Ne? Tai sako, tuoj pat bus ir žmonių ir velnių suėstas, nes tu atsisakai kovoti savo jėgomis. Ir nuleidi rankas. Nuleidi rankas ir neprašai Dievo ir neini vykdyti Dievo valios. O čia labai vykdyti Dievo valios. Tai kaip minėjai, štai eisiu ir melsiuos už priešus, už savo kaimynus, kurie niekingi gal mano ten
riboženklį perkelė kažkokį, tai, ne, ar ten ne, ne, ar šito laiptinės nešluoja. Čia vis labai praktiški tokie dalykai, kurie labai graužia mūsų protus, emocijas tiesiog, reiškia, ir suėda mūsų laiką, dvasę, energiją, nu nežinau, viską tiesiog suėda tokie. Ne taip daro, ne ten mašina statų. Žiūrėkit, kiek kiemuose, o ypač dabar, kai žiema buvo, kai ten tų vietų mažiau prisnikta buvo, kiek buvo konfliktų didmiesčių šitose kiemuose, dėl ne ten pastatytos mašinos, kur aš nusivaliau sniegą, kur tu nenusivaliai ir taip toliau čia. Žino tie, kurie ten visokiausių panašių dalykų pilna, ne, ten laiptinės neišlovė ir panašiai. Iki muštynių, tai va, iki baisios neapykantos, aš žinu, tai va. Gerai, grįžtim tada vėl prie to pirminio klausimo, ar ne? Iš čia, kiekvienas iš mūsų ant savo kailio patiriam iš tikrųjų tuos, nu, kaip pats minėjai, gyvenimiškus iššūkius. Yra darbas, yra aplinka, visa kita yra... Dar ateina gavienė. Gavienė irgi reikalauja, sako, pasistengti dėl Dievo karalystės, nu, ir sumažinti, sakytim, kažkočius dalykus, tarkim, blogus įpročius, ir padidinti gerus įpročius. Ir tada, kai mes stengiamės ir kovojam, nu, giedrą nuotaiką išlaikyti kaip ir mažiausiai kartais noris labiau tą susierzinimą ir piktumą rodyti. Tai irgi natūralu, žinai, nu, tai natūralu, kad aš noriu, tik tai aš kaip praktiškai galiu ir pagal savo, ir pagal kitų patirtis galim pasakyti paprastai. Jeigu tiesiog neprašysi, kad Dieve ugdyk mano savivertę, tiesiog, kad, nu, tu, aiškiai, man kodėl gavienė, labai svarbu, sakysim, dabar, kaip pavyzdys, nes toks promdo tokia mintis, bet nu, praktinė tokia, aš tiesiog nu, tą patirį realiai. Kryžiaus kelio stotis ir išgyvenimas realiai. Ne tai, kad ten nuėjau sugėdojau, galima net vienam apeiti, bet tiesiog eiti kryžiaus kelio. Dabar kodėl? Gal kažkam padės šito filmo Kristaus kančia peržiūra, gal dar kažkas tai. Bet įsijautimas, tiesiog savotiškai įsigyvenimas, įsijautimas, nežinau, kokį čia labiau tiktų terminą pasakyti, bet čia yra praktiniai dalykai, kad štai Kristus žvelgia į mane labai rimtai ir labai realiai ir jisai nėra, kad vien tik tai arba mane čia išteisina, arba mane čia smerkia. Nu, tokio, ne, nu, toks, bet tas toks panoraminis vaizdas turėtų būti, kad tai yra labai dimtas Dievo žvilgsnis į mane. Ir jo bazė, tas, kad tikrai nu, mano vertė yra, aš turiu vertę santykėje su Dievu. Ir čia pati pagrindinė vertė. Santykėje su Dievu, aš esu. Čia galim taip ir sakyti, ne tokia formulė, ne, nes teologinė formulė. Aš esu todėl, kad esu santykė su Dievu, nes kitaip manęs nebūtų. Net jeigu egzistuočiau čia ant tos žemės, bet tai nebūtų tikras buvimas. Na tai va, tai tas santykio ugdymas, kad čia yra bazė, kad aš galėčiau išgedrėti, nes aš tada ką? Pasitikėsiu savo būtimi, savo buvimu, savo tą net ir pilką būtimi, kažkaip kitaip ima atrodyti. Na va, tai čia, sakyčiau, išgyveni kryžiaus kelią, gavienė labai geras momentas. Čia mes neišsemsim niekada to turinio, niekada, nes nuodėmės paslapties neišsemsi, Dievo meilės paslapties neišsemsi, tai mums net ir nereikia to išsemti, nes mes ateinam pas Dievą, tai štai aš ateinu Dievę pas tave. Tai kaip taip tariant, tikėjimo gelmė, susitikimas su Kristumi, kiek tik tai to momento Dievas mums padavanoja, tai čia yra tos giedros nuotaikos, na, sakykime, vidinės giedros nuotaikos garantas, sakyčiau, ar pagrindas. Tai va, taip, kad... Ar galima būtų tiesiog nu, pabandyti, kaip čia, paaiškinti, kad mūsų giedru, aš, bet kuris kitas žmogus, giedrumą prarandam tada, kai per stipriai akcentuojam tokį dalyką, kad man nepatinka, man sunku, viskas sukasi apie mane. Mano planas nesivysto, man yra ne taip, ribos yra ne tokios, sveikata ar ten darbai nesiseka taip, kaip ir čia prasideda toks nu, erzeliojimas. O kad giedrumas vis tik remiasi, ne tai man sekasi ar nesiseka, nes čia vėl būtų tokia emocinė išraiška, bet kad Dievas mane myli ir viskas, kas vyksta, absoliučiai viskas, yra nebe Dievo piršto. Bet taip nėra lengva, nes žinai, norisi, kad pavyzdžiui, nu, neskaudėtų. Tai taip, taip. Norisi gerai išsimiegoti. Žiūrėkit, čia problemas tik labai gyvenimiškos. Nu, neišsimiegi vieną naktį ir jau vienaip susitinkė, kiek pagrindinė ir vyksta tokios kalbos, kaip miegoja, ypač vyresnėm amžiui, kaip nemiegoja, čia skauda, neskauda, ne, nu, daug žmonių ir jaunų sergančių, ar ten
paskui, žinai, įstojo anūkas ar vaikas, ar neįstojo, nu tokie visi dalykai. Jo, bet giedrumą taip ir būna, gal ne literatūriškai įžodinsim, bet ištie, tas mano erzeliojimas, jis permuša giedrumą. Taip. Tarsi Dievo plano nebėra, jau čia pasaulio pabaiga ir taip toliau. Bet tai, kad tą Dievo planą jį juo gyventi, tai reikia nuėti tam tikrą kelią, tikėjimo kelionę, ne šiaip kelionę, bet tikėjimo kelionę reikia nuėti. Ir jinai nėra, kad aš pats ją nueisiu, o čia yra, vėl grįžtam prie to pagrindinio principo, jeigu aš įsivaizduosiu, kad štai dabar aš pasimsiu tokį tikėjimą, kuris man laiduos, na, kalbam iš esmės apie psichologinę ramybę, jeigu tai paėmus, o iš tikrųjų tai psichologinė ramybė nėra krikščionio tikslas. Taip. Tikslas yra amžinasis gyvenimas. Ir aš už tai to tikro, žiūrėk, ką Jėzus sakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ne? Arba imkit ant pečių savo jungą, mano jungas švelnus, mano našta lengva. Aiškiai, ir jūs rasite savo sielos atgaivą. Kada ras, įsivaizduoju, kai užsidedi Jėzaus jungą ir Jėzaus naštą. Kitaip tariant, kai vykda jo valią. Na va. O čia už tai vėl, čia labai svarbus momentas. Daugelis mūsų turėtume paklausti, kaip sakytas, erzeliojimas. Bet iš tikrųjų tas erzeliojimas įsivardintų taip, kad ar aš vykdau Dievo valią ir pamatysim daugelio atveju, kad aš vykdau savo valią, arba man primestą valią, arba piktojo pakištą valią, bet tikrai ne Dievo valią. Ir gal net daugelio atveju mes turbūt labai retai vykdom Dievo valią. Net neklausiam, kaip ta Dievo valia atrodo, o jeigu ir paklausiam, tai kadangi nesam įpratę, tai net nežinom, kaip jin atrodo. Ir prasideda šiek, žiūrėti vėl iš mūsų tikėjimo pozicijų, tai vėl labai nesudėtingas slalomas, bet jisai kuo remiasi, iški, aistros ir ydos, ne? Ir pamatysim, kad mane tampa mano aistros ir mano ydos, ir mano įpročiai bei visuomenės kažkokia tai suformuota, ne va tai nuomonė ar vertybės ir pana, to, žodžiu, tie pat vėl tokie pasaulietiški dalykai. O kas tai yra? Vėl šventasis raštas, kas mus reiškia veikia. Akių pagėdimas, kūno pagėdimas, gyvenimo puikybė. Tai va, vėl šventas raštas, akių pagėdimas, kūno pagėdimas, gyvenimo puikybė. Tai tie dalykai mane tampa, reiškia, Dievo valios nebėra. Nu ir tada, kai aš pasilieku pats su savo valia, nu tai ir pasilieku. Bet ir atsakymas, vėl labai nepopuliarus atsakymas. Dėl silpno tikėjimo negalėjo išvaryti tų demonų. Jo, bet gavienės laikotarpį daugiau ar mažiau mes esam kviečiami nu, siekti kažkokių dalykų, ar ne? Tiesiog vat, papildomai atkreipdėmėsi. Ir aš manau, kad vienas iš tokių dalykų, kuris tikrai yra svarbus mūsų dvasiniam gyvenime, yra būtent tas giedros nuotaikos išlaikymas, nes kaip ir pats ir paminėjai, kad tai yra praktiškai tampriai susiję su mūsų tikėjimu, iš tiesų, su mūsų vertybės, su tapatybė netgi, ar ne? Taip. Štai, ir jeigu to dalyko nesiesim, tada mes ir gaunam kartais netgi mūsų kalbėtojo tokį dalyką, kad dvasinis gyvenimas yra sunku, viskas yra sudėtinga, kas talpina daug tiesos tame, bet jeigu gaunasi toks viskas nedėra, viskas sunku, nebelieka, nu, vis tiek tai pirmiausia Dievo malonė yra, šventosios dvasios. Ta, matai, čia žmogaus gyvenimas iš tikrųjų yra sunkus, jeigu taip paimas, nu, aišku, mūsų dabar labai tis labai palengvinta. Bet šiaip pas žmogaus gyvenimas yra problematiškas ir todėl daug yra visokių sutrikimų, psichinių, emocinių sutrikimų. Plus, aiškiai, tai mes dabar tokiam, nu, vis tiek duonos turim sočiai Lietuvoje, ne? O, tikrai. Nu, tai va, taip kad, o šiaip tai šventas raštas, kas sako, žiūrėk, ar imsim psalmes, ar imsim Jobo knygą. Nu, tai žmogaus gyvenimas yra lažas, tai va, ir trumpas kaip žolės žydėjimas, kaip gėlelės žydėjimas, taip kad čia, žinai, na ir turbūt jis vis laik yra problema, tai jo labiau, kad tu suvoki dar tą problemą. Ir tai čia vėl gali kalbėti ir kalbėti. Štai atsakymas yra vienintelis, tik tai, kad Dieve, tu žinai, kam tu mane paleidai. Ir jeigu mes net ir dykumų tėvus skaitysim ar kitus, nes sako, net nekelki to klausimą, sako, nes čia Antanas Didysis sakė. Aišku, kad sako, nu daugeliu, Antanas Didysis, trečias amžius, ne trečias, ketvirtos, tai va. Sako, daugeliu kyla klausimas, kam tu Dieve mano kūną sukūrė, jeigu laisvė iš tikrųjų yra dvasioje. Tai vat, nu, sako, net nėra prasminga tokį klausimą kelti, nes nesuprantantų, nerasi atsakymą, jis yra Dievas. Tai taip kad nurimimas kada gali ateit, kai pasitikėsime Dievo vedimu, bet čia ne taip paprasta yra. Taip kad čia reiktų labiausiai prašyti, Dieve nori sutikti tave, nes kiti yra dalykai, ne tas psichologinis diskomfortas įvairiausios, ne, tai, nes dažnai mes, net ir Dievo dažniausiai ieškam tam, kad surasti kažkokį tai ramybės tokį buvimą, komfortą savotišką, ne, o paskui pasiskleidžia viskas, kad čia ne viskas dar čia, žinai, tai yra gilesni dalykai, egzistencinis nerimas pasirodo, jisai niekur nedings, čia labai aiškiai
filosofai jau, nu, pats Augustinas sako, niekur nedings egzistencinis nerimas. Tai kai mes norime pabėgti nuo to kažko, kas mus kažkas verda viduj, pasirodo, kad neįmanoma nuo to pabėgti, tokia yra žmogaus būtis. Taip, kad giedrumas yra viltyje, tik viltyje ir mokymėsi mylėti prasmenimą, jeigu čia galim dar daug užsivesti, ne, prisiminti prasmės tą visą ieškojimą. Taip. Nėra prasmingesnio, sako, ką Jėzus sakė, nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Tai štai, tai kai su apkalbam apie tą neapykantą, tai jeigu nepradėjai melstis už priešus, tai niekaip giedrumo nebus, niekaip nebus, pasirodo. Nors mums atrodo visiškai kitaip, jos reiks sunaikinti. Nu, aš kalbu, nebus, o aš jau... nekalbu apie karą ten kažkur, ten yra gynyba ir panašiai, čia reikia nepritaikyti, reikia teisingai suprasti. Aš kalbu apie būtinius visus tos dalykus, kurie vyksta aplinko. Ir pabaigai belieka iš tikrųjų tada paprašyti, kad Dieve duok mums troštimą, netgi ir norą aukti tikėjimą ir tada tas giedrumas automatiškai jis tiesiog nuskaitrins mūsų širdį. Duok Dieve viltį, tikrą viltį, jo, kad tikėjimas vestų viltį, o per to eitume į meilę. Dievo ir artimo. Amen.